Tiesa yra tai, kad mes vyrai labiau už viską mylime laisvę ir krepšinį. Moterys? Jų aš iki šiol nesuprantu. Bet vieną žinau tiksliai, be jų gyventi mes negalime. Kaip ir be tų akimirkų, kai jų nėra. Pasirink Baltikum skaitmeninę ir žiūrėk tai, kas tau svarbiausia. Mėgaukis ryškių vaizdų, valdyk savo televiziją. Skaitmeninės TV įrangą pasiūlysime už vieną litą. Baltikum skaitmeninė. Pramogos tikriems vyrams. Aš jau pasirinkau. O tu?